Taigi visi, taigi į kaimo sodybą įsigijom traktoriuką Husqvarna TS138L. Tai pigiausias Husqvarna šiuo momentu siūlomas traktoriuko modelis. Kodėl įsigijome jį? Todėl, kad praktiškai jokio traktoriuko prieš tai tokio kaip šaliapievės neturėjom, o šiandien naudojomės aplink sodybėlę su trimeriu ir benzinė žaliapievė su bėgiu, bet aišku, plotai nemaži ir tiesiog nebeužtenka pajėgumų apsišienaut ir laiko. Tai nusprendėm įsigyti pagaliau traktoriuką, nes ir kaimynai šienaujas ir visai atrodo patogus dalykas. Tai vat, čia dabar matot, kaip atrodo su atidarytų kapotų. Rinkomės, aišku, pigiausią variantą, nes tai vis tiek pirmas traktoriukas, nežinom iš tikrųjų kokio reikia, nu ir aišku, kaip ir daugumai visą laiką atsirėmė į finansus. Todėl kažko labai prašmatnaus, brangesnio ir nesiryžome pirkti, juolab, kaip sakant, pirmas traktorius šienavimui tokiam aplink sodybą. Tai va čia matote, kaip atrodo viskas. Jeigu kam įdomu, gali susistabdyti video ir tada detaliau apsižiūrėti, tiesiog trumpi pafilmavimai tokie. Tai va, traktoriukas sukėlė visai neblogą įspūdį. Pamato dabar važiuoju prie tvenkinio per užtvankėlę su juo. Tai yra aukščio reguliavimas, viskas pas mus tikrai nėra labai lygu, todėl jeigu ten kažkas įsivaizduoja, kad su traktoriuku nelygiose vietose išeis pjauti, nes pas mus nėra kažkokia ideali veja, o tokia kaimiška dirba, šiandien yra sodas, tai bet irgi, kaip sakant, važiuoju į sodą pjauti, kokie atsiliepimai. Tai traktoriukas visai neblogas, pakankamai manevringas, nėra didelis, pakankamai galime ir greit su juo važiuoti. Ir tokia net peraugusia žolė tikrai visai neblogai puikiai šienauja. Kaip matot, ir sodė yra kokių 3 savaičių atolas. Ir jau, kaip sakant, jeigu vėją pjaunam, tai pjaunam praktiškai kas savaitę. O čia pas mus jau sodė gal panašiai, kad buvo 3 savaitėlių gali būti žolė. Tai bet kaip matot, pakankamai puikiai važiuoja ir ta tokia šviežia, kad ir 3 savaičių tokia, kaip sakant, minkšta, sultinga žolė šienauja tikrai labai puikiai. Aišku, kai kur buvo tokių nedašinautų plotų, tai bandžiau kabinti, tą vadinimą jau tokį vosvenį kaip šieno, kur yra tai žoliai. Tai aišku, su tuo susidaroja sunkiau, kad kur jie prava jaučiasi. Aišku, jam yra sunkiau ir netaip gražiai nupjauna, todėl jeigu kas manote traktoriuko įsigyjimą tokiam stipriau apleistiem plotam, kur yra tokios ir pusvasarinės žolės, taip toliau, tai tikrai su tokiu nelabai ką prišienausiu, tai nesvajokit, bet jeigu, tarkim, negalit kiekvieną savaitę šienauti, bet ten kas 2-3 savaitės, tai praktiškai, va, kaip matote, čia sodė, tikrai kas savaitę mes to žolės nepjaunam ir jisai pakankamai tikrai puikiai susitvarko ir puikiai juda. Tai va tokie atsiliepimai, traktoriukas visai fainas. Kaip sakant, aišku, neturiu kuo ir palyginti, nes tai pirmas traktoriukas toksai. Aišku, yra pas mane normalūs tie rusiški traktoriai su šienapėm tam taip toliau, bet to tokiam aplink sodybų pasišienavimui, sodė tarp medenų taip toliau, tai yra pirmas traktoriukas. Nu ir kol kas šiuo momentu esu visai patenkintas. Jau gal spėjau prasukti 3 valandas su juo per porą vandenelių vakare po darbo. Įspūdis kol kas tikrai neblogas. Spaudžiam laiką, kanalą ir seksis toliau. Iki.